Na, o dabar nuo kūniškų poreikių prie dvasinių dalykų. Kadangi šią laidą pristatome iš Visuomenės harmonizavimo parko, norėtųsi apie jį papasakoti šiek tiek išsamiau. Tad, kaip atrodo harmonija ir kodėl džiaugsmu mes turime dalintis su kitais. Harmonija. Tikriausia didžiausia žmogaus siekimybė. Net ir visiškai sveikas žmogus nesijaus laimingas, jei nejus harmonijos su gamta, mūsų pančiais žmonėmis, pasauliu. Tiesa, pasaulis labai didelis ir atrodo tolimas, o štai artimi žmonės, augalai ir gyvūnai visai šalia. Tačiau gyvename keistų laikotarpių, kuomet atrasti kelius vieniems į kitus, jau reikia ypatingos erdvės. Tokia erdvė Lietuvoje atsirado pačiu laiku ir labai tinkamoje vietoje. Prienų rajone, tarp miškų ir pievų, Vasgaikemyje, net 160 hektarų plote, jau porą metų veikia Visuomenės harmonizavimo parkas. Iš toli matomas fizinės vienybės ir dvasinės šviesos sklidimo simbolis, skulptūra Saulės vaikai, byloja, kad čia vyksta ilgas ir sudėtingas harmonizavimo procesas, kuris, pasak parko įkūrėjo pono Augustino Rakausko, nėra lengvas. Dabar bandoma pripratinti žmonės naudotis to parku. Nes pas mumi net nėra tradicijos tokios, žinot, gamtoj, su gyvūnyje, klausantis paukščiukų, ten stebint varles, praleist laisvą savaitgalį. Aišku, mes formuojam daugialypę erdvę, multifunkcinę, ir šiandien vyksta Lietuvos žiemos superfinalai konkūrų. Ir susirinko 130 porų raitelių. Tai yra vietinės varžybos Lietuvos formato. Bet bus žiemą daug dar didelių renginių, ir Baltijos turas bus, ir Lietuvos išeivių sambūrį tokį organizuoja čia mūsų erdvėj organizatoriai. Mes siekiam tokio tikslo kaip investitoriai, kaip savininkai šito parko. Mūsų šeima savo kelia tokį užduotį, kad sudaryt sąlygas įvairaus pobūdžio renginiam. Tiek seminaram, tiek meditacijom, tiek šventėm, tiek jubiliejam. Nu, įvairiausiam renginiam. Taip, darom sveiko maisto mitybos tokią atskirą zoną, ramybės zoną, kempingą statom. Išgirdęs klausimą, kokiagi buvo pirminė idėja, davusi pradžią šiam vidinės pusiausvyros ir harmonijos centrui, ponas Augustinas atsako, kad palankiai susikloščius verslui norėjosi sukurti vietą, kur žmogus tikrai galėtų pasisemti dvasinės ir fizinės energijos, pailsėti ar prisiminti, kaip galima kultūringai pramogauti ir tai daryti gamtos prieglobstyje. Idėja tokia, kad, žinote, vien su žmogumi atrasti tokius sąlyčio taškus ir padaryti tą harmonijos pripildytą atmosferą yra labai sudėtinga. Čia yra ne vienos kartos, netgi reikia ne vieno dešimtmečio. Tačiau, kada pasitelki gamtą, kada pasitelki gyvūniją, kada matai, kad aplinkui medžioklės metu gyvūnėliai bėga pas tave į teritoriją ir glaudžiasi prie namų, tada supranti, kad ir be kalbų, ir tos žmogiškos kalbos nežinantis gyvūnas, jis irgi supranta, kad čia jo nenuskriaus. Ir mes labai globojam ir stengiamės, kad čia tie gyvūnėliai ateitų. Mūsų apsaugos vyrai dažnai į kameras nufilmuoja, įtraukia į kompiuterį tuos nakties metu vaikščiančius gyvūnus čia. Tai mes čia ko neprisižiūrim. Ir zuikių, ir lapių, ir visokių šunų laukinių čia, ir visokių brangakailių, ir šeškų, ir stirnų, čia visokio gyvūno. Ir net buvo toks įdomus momentas, čia Ajurveda darė savo seminarą, ir lapė jau buvo įpratyta apsauginio, kad ją pamaitina pastoviai. Ir tas lapiukas atėjo, eilinį kartą pamatė žmonės, galvoja, gaus ką nors.
O jie su šluotom pradėjo vaikyti urvedininkai. Tai visą laimę, kad per kamerą pamatė apsauginis, jis atbėgo, sako, čia mūsų lapiukas, sako, ne, neskriauskit, sako. Gamta čia išties visai šalia žmogaus. Norintys ją pajusti kuo arčiau, kviečiame apsigyventi vilose, kurios nutolusios viena nuo kitos per nemažą atstumą sukuria nužalumo ir privatumo įspūdį, tačiau suteikia visą geram poilsiui reikalingą komfortą. Vienos vilos labai tinka didesnėms šeimynoms, kitos nuteikia susikaupimui ir filosofijai, bet visose gyventi patogu ir jauku visais metų laikais. Parke yra net 10 įvairaus dydžio tvenkinių, kuriuose galima paplaukioti ar išsimaudyti. Šalia vingiuoja šiaurietiško vaikščiojimo, dviračių ir jodinėjimo takai. Žirgams visuomenės harmonizavimo parke rodomas išskirtinis dėmesys. Jodinėjimas – viena įdomiausių parko pramogų. Šis aristokratiškas užsiėmimas, įkvėpintis pasitikėjimo savimi, leidžia džiaugtis harmonija su gamta ir žirgais. Na, o jei dar neišdrįstate, ristelė ar šuoliais pasileisti miško takeliais, galite pasigrožėti žirginio sporto renginiais. Tarptautinio standarto žirgų maniežas – džiaugsmas ne tik parko svečiams, bet ir žirgų mylėtojams bei treneriams iš Lietuvos ir kaimyninių šalių. Ponia Vilmantė, pati gyvenimą susijusi su žirgais, prisimena, kad pirmasis apsilankimas labai nustebino. Visi pasako, kad čia labai gražu, bet kai atvažiavau, tai tikrai buvo toks, nu, negali patikėti, kad tiek vienoj vietoj tokie plotai, tokios teritorijos, net čia iš tikrųjų labai ir saugu, ir gera būti, visur visą laiką apsauga, visur viskas prižiūrėta. Čia vyksta ir vaikų stovyklos su žirgais, ir dukros irgi stovyklavo ne vieną kartą stovyklose. Nu, sąlygos tai tikrai yra pačios geriausios Lietuvoje ir žirgui, ir sportininkui, ir žirgų savininkui, ir raiteliui. Bazė labai puiki, aikštė labai gera, gruntas geras. Maniežai taip pat žiemą vyksta, kai uždarose patalpose irgi puikus. Ir tokių atsiliepimų visuomenės harmonizavimo parko administracija išgirsta labai dažnai. Nes žmonės išties stebina įrenginių ir statinių kokybė, parko mastai, ateities planai ir išpuoselėta aplinka. Tiems, kas po aktyvios veiklos nori prabangesnio poilsio ar spa teikiamų malonumų, visuomenės harmonizavimo parke sudarytos visos sąlygos. Net gyvenant ištaiginguose, patogiai rengtuose viešbučio kambariuose jaučiamas artimas gamtos alsavimas. Galima gėrėtis jos grožiu. Kadangi harmoningas žmogus rūpinasi ir dvasia, ir kūnu, pastarajam taip pat teikiamas didžiulis dėmesys. Apsilankimas spa simbolį padės sustiprinti sveikatą ir grožį. Čia siūloma daug veido ir kūno procedūrų, virš 20 masažo rūšių, įvairūs kūno šveitimai, įviniojimai, vonios ir ritualai. Vienas jų – hamamas, kuriame apsilankyti tiesiog būtina. Egzotiškoje lengvų aromatų pripildytoje patalpoje ant šildomo marmurinio gulto profesionalų specialistai nušveis, išpraus, išmasažuos visą jūsų kūną nuo galvos iki paskutinio kojų pirštelio. Vandens ir pirčių erdvėje jūsų laukia pirčių programa. Sukūrinis baseinas su kaskadomis, povandeniniais geizeriais ir erdvus plaukiojimo baseinas. Maloni ir jauki aplinka padės atsipalaiduoti, o sveiki ir gardus kokteiliai numalšins troškulį. Labiau praalkusių, norinčių maloniai praleisti vakarą ar atšvęsti, laukia restoranas. Kad išvalius ir sustiprinus kūną šioje harmoningoje erdvėje būtų kaip ir žmogaus sielą atgaivinti, visuomenės harmonizavimo parkas nestokoja planų ateičiai. Birželio mėnesį vyks tarptautinė visų veislių šunų paroda. Tai irgi ne pirmą kartą, jau keletą kartų pas mus vyko. Liepos mėnesį, tai ko Lietuvoje dar nebuvo, tai yra pasaulinis lietuvių jaunimo susitikimas. Tai yra bus mokslo, meno, politikos, kultūros festivalis, kuris vyks keletą dienų visam parke. Ir visi laukiami tiek iš Lietuvos, tiek iš viso pasaulio. Rugpjūčio mėnesį pas mus, galima sakyti, žirgų sporto mėno. Nes vyks tarptautinės jojimo varžybos, vyks nacijų taurė. Šitų varžybų abiejų prizinis fondas daugiau negu 300 000 litų. Tai iš tikrųjų reikšmingos ir labai gražus renginys.
Va, ir žinoma, jau pradėjom ruoštis naujiesiams metams, apie tai informacija bus paskelbta. Tai yra jau tradicinis mūsų renginys. Na, o kad pilną harmoniją pajusti, tai savaitgaliais visiems mūsų svečiams siūlome gyvą muziką. Dažniausiai tai yra fortepijono, kartais saksofono, smuiko galima paklausyti, atsipalaiduoti. Taip pat periodiškai darom įvairias degustacijas, tiek ir maisto, tiek ir gėrimų. Visai neseniai pas mus lankėsi pasaulinio lygio virtuvės šefas Martin Blūnas, kuris ir Mišelino žvaigždutės, berods net kelias turi. Va. Vasara tikrai bus gausų renginių ir lauke. Galbūt ir kažkokie tai grilio paskanavimo renginiai, sakykime. Visuomenės harmonizavimo parke vietos ir užsiėmimų ras išties visi, kas nori tobulėti, pabūti su gamta ir, pasak parko įkūrėjo pono Augustino, dalintis bendravimo džiaugsmu. Mes visi norim džiaugtis. Mes norim džiaugtis savo pasiekimais, savo rezultatais. Bet aš jau senai supratau, jau aš prieš 20 metų suvokiau, kad džiaugtis vienam savo pasiekimais neįmanoma. Reikia būti labai primityviu ir labai dideliu egoistu, kad tu galėtum ten kažką tai nusipirkti, apsitverti ir sėdėti, vaikščioti, glostyti ir džiaugtis. Man džiaugsmą kelia tie dalykai, kurie kelia kažkokį sukelia pasitenkinimą ir malonumą ir kitiems žmonėms. Tada aš, matydamas, kaip tie žmonės džiaugiasi, aš irgi patiriu tokį pasitenkinimą, kad vat, ne man viena malonu, bet malonu ir tiem žmonėm, kurie eksploatuoja tai, ką aš sukūriu. Tai vat, mes ir stengiamės vysti tą parką ir sudėtingiausia užduotis lyko – pripratyti žmonės harmoningai saveikauti su gamta, su gyvūnyje ir viena su kitu svarbiausia. Jeigu jie išmoks saveikauti su gamta, su gyvūnyje, tai aišku, kad kils ir lygis saveikavimo žmogaus su žmogumi. Tai toks parko tikslas. Daugiau informacijos apie visuomenės harmonizavimo parką galite rasti internetinėje svetainėje www.harmonypark.lt.